down. Nu, kaip nuotaikos? Jūs, kovinės. Laukiam įsidžioję. Siūlau jau varyt. Galėsim paskutinį, žinai ką, galėsim paskutinį eksperimentuoti. Aš tik dažus sugadinsiu. Kas ištenka dažymai, ne? Jo. Vienas, du, trys. Jie du laimėjo. One, two, three. Kios valandos nunamčias, o tenai, pažiūrės atgal, matosi čiaujo, toli, toli. Forti kaimelis, šio amalio mamą. Alabadam. Aukštis 3,8,800 berods, kilsim dar kažkiek iki 4 kilometrų, jaučiamės kol kas gerai visi. Iki sekundžių. Ką čia darot, Panaitis? Grožiuosi vaizdais. Planuoju galbūt to galau. Thank you.
Čikungri. 5-5 aukščio. Šito buvo blogas oras. Išėjom pusę 10 tik tai. Bet dabar viskas gerai. Galvoju, jau niekam nebeskauda. Gal ir užlipsiu. Iki viršūnės liko 200 metrų. 200! Užlipom į 5-4. Čikungri. Nu, 3-4. Dar nesikelsiu, dar nerytelį. Dar nesikelsiu, dar nedienelį. Man mocūlė tai prisakė. Ką neprisakė? Su berneliais nekalbėti. Motulės klausau, o savo darau. Einam link perijos. Aukštis 5 km. Mūsų porteriai neša kuprinės per periją. Ir kur ta perija? Ten. Dar bus reikalų tik jos neįtame? Tai nėra tai. Kmala, 5-5. Va, dar atmintinai nežino. Mala. Kom, mala. Valio, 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 valio. Opa, op, op, taip. O taip va. O taip. Mes mylim Lietuvą. Lietuvos, kaip ten buvo parašyta. Kaip atominė bomba. Lietuvos jėga vienybėje. Likau. Antra diena. Kaimelyje, mano bendražygiai išėjo toliau. O aš arba šiandieną prisijungsiu prie jų. Arba rytoj eisiu į sekantį kaimelį, kur jie ateis. Dabar pakilom į perėją. Planas buvo grįžti į namčio bazarą. Bet kaip ir neblogai jaučiuosi, tai bandau pasivyti labučiai savo draugus. Matosi tas juodas kalnas Kalapataras, į kurį rytoj lipsim. Nu, pagaliau, Garakšerpas. Ėjom, ėjom ir beveik atėjom. Aukščiausia nakvynė, Garakšerpas. 5-2 maždaug. O čia vaizdas pro langą. Nupce! Na va, pagaliau užkalapiau. Kalapatar ir šūnė. 5540 metrų. Graži diena.
Anksti ryte išėjom, šalta buvo. O dabar vaizdas fantastiškas. Yeah! Pasigrožėkit vaizdais. Na va, Kalapataro viršūnė. 5000. 540 berods, jo. Ten už mano nugaros Everesto Base Camp'o bazė, nuo kur Hebra pradeda šturmuoti štai va ten tą gražųjį Mystery Everest. Labas rytas, pusė 6, einam per perėją, 5-4 berods, čia lapas, nu ką, iki sekančio. Sako, nepamesk kelio dėl to kelio. Dublis 2. Valio! Kitės, kitokitės!